Tiesos akibrokštai. Sveiki visi. Sveiki, brangus internetinės laidos Tiesos akibrokštai klausytojai. Šiandien su jumis vėl aš, Darius Skumbinas. Ir vėl mes kalbiname reformistinį judaizmo rabiną Žilviną Jonį. Sveiki, Žilvinai. Sveiki, brangiai. Good afternoon. I am Darius, and today we will start our with Žilvinas Jonys, the rabbi of reformist Judaism. Taigi, pirmasis atrinktas klausimas būtų jums toks. The first question for you will be, Mūsų dažnai klausia. A lot of people ask us very often, Kodėl jūs sakote, jog tik Naujajame testamente žeminamos moteris? why do you say that only in New Testament women are described as lower than men? Juk ir Senajame testamente And in the Old Testament, moteris buvo sukurta iš Adomo šonkaulio, women were created from the bone of Adam. Ar tai nenurodo jos žemesnės padėties ir prigimties? Does this not show that the woman is lower than a man? Mano atsakymas būtų toks. My answer would be, Dėl tos šonkaulio hipotezės krikščionybėje kalti žydai. because of that hypothesis of the creation from the bone, the Jews are to blame, Ypač taip vadinamas apaštalas Paulius. especially the Apostle Paul. Bet pradėkim šiek tiek iš toliau, iš ankstesnių laikų. Let's start from afar. Kaip žinote, šiuolaikinis ortodoksinis judaizmas yra tiesioginė tąsa mūsų eros pradžioje egzistavusios fariziejiškos konfesijos. As you know, the contemporary Orthodox Judaism stems from the older times confession that was called Pharisaic branch of Judaism. Su tuo sutinka ir religijų istorikai, su tuo sutinka patys žydai ortodoksai. The historians also claim the same thing, and also the Orthodox Jews claim also the same thing. O kaip žinote, krikščionybei pamatus padėjo taip vadinamas apaštalas Paulius. And as you know, the foundations of Christianity were based by the Apostle Paul. Jis surašė daugiau kaip pusę krikščionybės šventojo rašto, Naujojo testamento. He wrote almost half of the New Testament. O Paulius, kaip žinote, buvo fariziejus, And as you know, Paul was a Pharisee išėjęs fariziejiškus mokslus, that finished studies of the Pharisaic religious branch. pas patį žymiausią to meto fariziejų rabiną Gamalielį. And he was studying at the most famous at the time Rabbi Gamaliel. Pasižiūrėkime apaštalų darbų 22 skyrių. Let's see the Acts 22 skyrius, 3 eilutė. chapter 22, 3. third verse. Paulius rašo: Aš esu žydas gimęs Tarse Kilikijoj, bet išaugtas šitame mieste prie Gamalielio kojų. Tobulai išmokytas pagal mūsų protėvių įstatymą ir buvo ypatingai uolus dėl Dievo, kaip ir jūs visi šiandien. He said, the Paul, I am indeed a Jew born in Tarsus of Cilicia,
but brought up in the city at the feet of Gamaliel, instructed according to the strict traditions of the law of our fathers, being zealous for God, even as you are all today. O Gamalielis buvo fariziejų tuomet aukščiausias autoritetas. And Gamaliel was the highest authority of those times between the Pharisees. Kad Paulius skiriasi iš fariziejų, žiūrim toliau. 26 apaštalų darbų skyrius. Acts 26, 5 eilutė. Verse 5. Jie pažįsta mane nuo seno ir jie galėtų paliudyti, kad aš, būdamas fariziejus, gyvenau laikydamasis griežčiausios mūsų religijos krypties. Having known me from the first day, if they are willing to testify that after the strictest sect of our religion, I lived a Pharisee. Dar pažiūrėkim Pauliaus laišką Filipiečiams. Let's see the letter of the Philippians. Kaip žinot, Paulius jį parašė. Paul has written it. 3 skyrių. 3rd chapter, 4-5 eilutė. 4th and 5th verse. Paulius rašo. Nors aš galėčiau pasitikėti ir kūnu, jei kas nors mano galės pasitikėti kūnu, tai aš jo labiau. 8 dieną apipjaustas iš Izraelio tautos, Benjamino giminės, žydas iš žydų, įstatymų fariziejus. Uolumų bažnyčios persekiotojas, įstatymo teisumu nepeiktinas. Though I myself might have confidence even in the flesh, if any other man thinks that he has confidence in the flesh, yet more, circumcised in the 8th day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, concerning the law a Pharisee, concerning zeal persecuted the assembly, concerning the righteousness which is in the law found blameless. Taigi, kaip sakau, fariziejai tai yra tas dabartinis ortodoksinis judaizmas. As I said, the Pharisees are the same Orthodox Judaism that we have in our contemporary times. Ir pats Paulius apie save liudija, kad jis laikėsi fariziejiško supratimo nepeiktinai, tai yra visko, kaip priklauso. And Paul himself testifies that he held the Pharisee law without any fault. O juk fariziejai ir ortodoksinis judaizmas ir įveda sampratą, kad Dievas sukūrė moterį iš vyro šonkaulio. And the Pharisees and at the same time Orthodox Judaism, they installed the conception that God created a woman from the bone of Adam. Ortodoksų midrašas rašo. The Midrash of Orthodox writes. Tai bus Tanhuma Vayeshev 6. Tanhuma Vayeshev 6. Rašo, kad Dievas kūrė moterį iš vyro šonkaulio, kad ji būtų kukli, nuolanki. There writes that a woman has to be very modest and subjected to the will of man. Tai va, čia yra toks žydų ortodoksų požiūris, kad moteris buvo sukurta iš vyro šonkaulio, šoninio kaulo. So this is the conception of the Orthodox religion, that a woman was created from the bone of Adam. However, mūsų aiškinimas yra visiškai kitas, jis skiriasi nuo ortodoksų aiškinimo. Our explanation of this verse is very different from the Orthodox. Ta žodis pradžios knygai pavartotas sukuriant Dievą. That word that was used when the text writes about the creation of Eve. Tai reiškia žodis cela. The Hebrew word cela reiškia ne tik tai šonkaulį. Means not only that specific bone. Jis turi kelias reikšmes. It has several meanings.
Ir pagrindinė reikšmė yra pusė. And the main meaning means a side, Dalis, a part, šonas. a corner, Tai va, taip pat reiškia ir šonkaulį. and also means that specific bone. Tai va, taigi ta žodis cela turi keletą reikšmių. And that side has, that word cella means has several meanings. Dabar kaip mes aiškinam šitą visą reikalą? How do we explain all this situation? Adomas nėra kūnas. Adam is not a body. Adomas buvo siela. Adam was a soul. Pradžioje Adomas yra bendra visų žmonių siela. In Genesis, Adam was a soul of all humanity. Tik paskui ta siela pasidalino, suskilo. And later that soul divided in many particles. Tas vadinamas švirata helim. It is called Shvirata Helim, Tai kabalistinis indų sudužimas vadinamas. a Kabbalistic crashing of dishes. Tai va, Adomas buvo siela, pradžios 2:7. Adomas tapo gyva siela. Genesis 2:7, Adam became a living soul. Adomas tapo gyva siela. Adam became a living soul, Tai va, ne kūnas. not a body. Vėliau ta siela skilo į dvi dalis, buvo padalinta per pus. Later that soul was divided in two parts. Ir tai reiškia, ne iš kaulo šoninio šonkaulio sukūrė, bet iš sielos vieną pusę paėmė ir sukūrė moterišką sielą. It was created not from a bone, not from a rib, but from a specific side of a soul. Vėliau, kai ta siela padalinta buvo į vyrišką ir moterišką dalį, Later, when the soul was divided in the side of feminine and masculine, ir dar vėliau netgi po nuopuolio tų dviejų sielų, and after the fall of those two souls, rašo, kad vyras ir moteris buvo aprengti drabužiais. it is written that a man and a woman were given and dressed with clothes. Originaliai tai sako, odinius drabužius padarė. In the original, the God gave them clothes made from leather. Kitose redakcijose rašo kailinius, bet pagrindinė prasme odinius drabužius padarė, pridengt nuogumui. In other redactions, those clothes were from fur, but in more the redaction that is closer to the original defines the word as leather. Taigi simbolika čia tokia. So the symbolic meaning is like this. Pridengt nuogumui padaryti drabužiai. To cover the nakedness, clothes were made because. Reiškia, už atsiradusias nuodėmingas egoistinės tendencijas sielose gavo kūnus, va tada. It means that egoistic when the soul generated in itself the egoistic tendencies, the body was made to cover them up. Tai va, kūnai yra tik tai po nuopuolio. The bodies were given after the falling of the soul. Iki to laiko Adomas buvo tik tai siela, gyva siela, pradžios 2:7, aiškiai pasakyta. But in Genesis, at first, Adam was a living soul. Kuri buvo padalinta į dvi dalis, vyrišką ir moterišką. That was divided in two parts, feminine and masculine.
Vėliau tik tai, kai jau gavo tos kūnus, atsirado dauginimas procesų, sielos atsiras naujas pradėjo, skilta siela Adomo. Only after the receiving of bodies, the souls then were able to divide in a biological nature. Dauginosi kūnai, dauginosi siela. When the bodies multiplied in biological nature, also the souls divided likewise. Atsiskiria DNR kūnas nuo tėvų, atsiskiria siela. Atskira. When DNA attaches itself from the parents, also a new soul is born and attached and continues living separately. Kadangi pirminė siela buvo padalinta per pusę, vieną ar kitą pusę, Adomą ir Ievą, because the original soul was divided in two parts. tai šitą tendenciją ir paskui tos sielos vyriška ir moteriška trokšta viena kitos. And because of this principle, those two parts desire one another. Visokiais aspektais net kūne pateka, ne tik tai kūniškai. Not only in the physical way, but in other aspects as well. Psichologiškai, dvasiškai, socialiai, kaip be paimsi. Psychologically, spiritually, ontologically, any way possible. Socialiai. Socially. Tai va, ir tos visos suskilusios sielos iš Adomo ir Ievos taip pat turi tą tendenciją. Yra viena vyriška, kita moteriška ir trokšta viena kitos. All those divided souls that stem from Adam, all of them have those kind of traits. Taigi mes sakom, iš jokio šonkaulio nekūrė Ievos. And we say that there was no creation from a rib. Tiesiog iš Adomo pusės sukūrė, pusę vieną paėmė. The creation was made from one side of Adam and not from a rib. Neeltų priimta sakyti apie sutaktinį, pavyzdžiui, antrą pusę. It is not an empty emphasis to say that a loved one, a spouse is a second part of you. Ir Dievas pranašavo, kad jau būdami kūne turės vienas kito vyrišką ir moterišką sielą troks susijungti ir tapti vėl vieną. And also in the Holy Scripture it is prophesied that those parts in the future will desire one another and will try to connect with each other. Šeima yra vienas iš tobulėjimo ir grįžimo pas Dievą momentų, pačių esminių. A institution of family is one of the main and one of the most important means of spiritual progression and coming back to God. A way to come back to God. Tai reikia versti pradžios knygui ne kaulas, ne šonkaulis. And that's why in the book of Genesis it is necessary to translate not a rib, not a bone, bet dalis arba pusė. But a part or a side. Žiūrėkim, kaip tas turi skambėti pradžios antras skyrius. Let's see the Genesis chapter 2. 21 eilutę skaitau. Verse 21. Žiūrėkit, kaip išversta vertimuose pagal žydišką tradiciją. Tada viešpats Dievas giliai užmigdė Adomą, išėmė vieną jo šonkaulių ir tą vietą užpildė kūnu. Yahweh God caused the man to fall into a deep sleep. As the man slept, he took one of his ribs and closed up the flesh in its place. O turi būti verčiama štai kaip. And the real translation should be: Tada viešpats Dievas giliai užmigdė Adomą. The Yahweh God caused the man to fall into a deep sleep. Paėmė vieno jo pusę. He took one of his side. Ir tą vietą užpildė kūnu. And closed up the flesh in its place. Ta pusė tampa kūnu. Čia subtilus kūnas, dar pradžiai ne fizinis. And that side
that was taken becomes a body. Ir dabar 23 eilutė, žiūrėkit, kaip turi verstis. And the verse 23. Tada Adomas tarė, štai kaulas iš mano kaulų, kūnas iš mano kūno, šita bus vadinama moterimi, nes iš vyro jį paimta. The man said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She will be called woman because she was taken out of man." O turi versti štai kaip. And the real translation should be. Tada Adomas tarė, Then man said, štai dalis iš mano dalies, kūnas iš mano kūno. "This is now a part of my part and a flesh of my flesh." Taigi matot, jokio šonkaulio ir jokio kaulo čia nelieka. So as you can see, there is no such thing as a rib or a bone here. Labai gražus ir pagarbus lygybės principas. A very respectful and good-looking symbol of equality. Moteris tai yra padalinta vienos sielos pusė. A woman is a one part of the same soul. Kitoje pusė vyras. The other part is a man. Taigi, už tai lytiškumas nėra biologinis dalykas vien tik tai, bet ir dvasinis, teologinis, ontologinis dalykas. So the sex is not a biological description, it is more a ontological and spiritual essence. Ir po velnių tik dvi lytis. Dvasinės, socialinės, biologinės. And god damn it, there's only two genders, spiritual, social and biological. Ir jokių 70 papildomų lyčių socialinių. And there are no 70 social genders of any kind. Tai va, šita teorija apie šonkaulį kyla iš žydų midrašo. So this theory of a rib stems from the Jewish scriptures of Midrash. Kadangi sadukėjai pasitraukė šiek tiek istorijų, jų nebebuvo daug. Because Sadduceans they moved farther from the Pharisees in the historical times. Sadukėjai turėjo normalų supratimą teisingą, tokį kaip mes. Sadducees had a normal understanding of the Bible just like we. Ir žydų tauta praktiškai visa priėmė fariziejišką tikėjimą. And all the nation of the Jews, they accepted the Pharisaical teaching. Ir automatiškai pažydus išplito ta šonkaulio teorija. And automatically among the Jews the theory of the rib expanded. O krikščionys, žiūrėdami į žydus, į fariziejus irgi taip pat statė savo doktriną. Nes krikščionybę formavo fariziejai atsivertę į Jėzų. And the Christianity, Christians, they copy-pasted the Orthodox conception of the rib, and they formed on the basis of their mistake. Beje, By the way, čia reikia pastebėti, kad pas žydus ortodoksus yra visiškai kitas dar supratimas, ne tik tai šonkaulinis. There's another thing. Among the Jewish Orthodox, there's a second interpretation of this verse. Jau Talmudas kalba kitaip negu Midrašai. Talmud talks differently, not like the Midrash. Pavyzdžiui, Talmudo traktate Brachot, The Talmudic scripture that is named Brachot, 61a, 61a, rašoma, kad Dievas žmogų pradžioje sutvėrė sulipusiais kūnais. it is written there that God created a man with bodies that were like glued with each other. Suaugęs buvo nugarom. They were glued with their backs against each other. Vienas veidas žiūrėjo į priekį, vyriškas, moteriškas veidas žiūrėjo atgal. The masculine face was standing and
towards one side and feminine was in the back. Pabrėžia Talmudas, kad čia nesiela, čia kūnai suaugę toks. And the Talmud highlights that it is not the soul, it is actually a body. Čia toks tarakonas per brūkšnelis Žilvinas buvo pirmasis žmogus. This kind of cockroach slash dragon was a man, according to Talmud. Ir toks hermafroditas. This Ir vyras ir moteris su dviem veidais. a kind of a hermaphrodite, like at the same time a man and a woman with two faces. Kaip dievas Janusas pas romėnus. Like a mythological god Janus in the religion of Romans. Tada dievas tą tarakoną, tą Žilviną, Siamo tą dvynį šna ir perpjovė vyrą ir moterį And padalino. according to Talmud, God gutted that cockroach in two parts. Taigi, ortodoksinis judaizmas pateikia dvi viena kitai prieštaraujančias versijas apie vyro ir moters kilmę. So the Orthodox Judaism gives two contradictory theories about the creation of a woman. Midrašas pirmą versiją, kad Midraše pasakyta, kad moteris yra tik vyro, sukurta iš vyro šonkaulio, kad būtų kukli ir nuolanki. The Midrash says that a woman is created from the rib of the man, so she could be, and she has to be modest and listen to the man. Nu ir antra versija, Talmudo versija. And the version of the Talmud. Toks Žilvinas, Siamo dvynys, hermafroditas, lyžgaidis buvo padalintas į dvi dalis. So the dragon, hermaphrodite, was separated in two parts. Greičiausiai tuo metu, kai formavosi krikščionybė, It is possible that in the time when the Christianity was forming, populiaresnė buvo šonkaulio versija. the more popular was the theory of the rib. Ne, patriarchalinė visuomenė žinoma, kad bus šonkaulio versija populiaresnė. In the society that was in its essence patriarchal, it is natural that this version that this version was popular. Visiems aktualu, kad moteris būtų klusni, žemesnė, reikia kažkaip tą pagrysti šeimoje. In patriarchal society, a lot of people are interested that a woman would be modest and would listen, would be subjected to the man. And it is necessary to somehow base this need, this emphasis in some kind of theoretical fashion. Nu, ir dominavo būtent šitą midrašinę versiją. So the midrashic version of the rib was dominant. Kaip jau sakau, pas Sadukėjus nebuvo tokio. Sadukėjai aiškino, kaip mes aiškiname. As I said before, Sadducean didn't have this mistake. They explained as we explain now. Bet kaip žinote, krikščionybė nieko bendro su Sadukėjais neturi. As you know, Christianity has nothing in common with Sadducean teaching. Tai krikščionybė yra viena farizėjiška kryptis, sekta dar nuo fariziejų atskilusi. Christianity is a sect from a Pharisaic sect. Jeigu paskaitysit Naują Testamentą, pamatysit, kad labai artimi dalykai. When you read the New Testament, you can see that Christianity and Pharisaian understandings are very similar. Pabrėžia vis ir Paulius, kad, sako, fariziejai išpažįsta mirusių prisikėlimą, Sadukėjai ne. Paul highlights that Phariseans say that there is a resurrection, but the Sadducean denies that. O krikščionys būtent kaip fariziejai irgi pripažįsta mirusių prisikėlimą. And Christians, as the Pharisee, also declared the resurrection. Kad iš kapų kaip zombis išlįs žmogus. That a man like a zombie will rise from the grave.
Žydų judaizme kai kurie rabinai net buvo stati palaidoti, kad lengviau būtų išsitraukti iš kapo, kaip priskels. In Jewish in the Orthodox Judaism, some Jews were buried in a standing fashion, so when the resurrection will take place, it will be easier for them to crawl from the grave. Beje, turi net visą prisikėlimo mokslinį paaiškinimą Talmudas. The Talmud has a quasi-scientific explanation of the resurrection. Taip pat Agadose rašo. In the Agadas are also these things written. Kokiu būdu žmogus priskels iš numirusių visą sutrūniją? In what kind of way a person will resurrect if he deteriorates, if his body deteriorates, but the Talmud has an explanation how the resurrection will take place. Sako, žmogaus griaučiai susideda iš daug kaulų. They say that human skeleton has a lot of bones. Ir užpakaly yra toks pirdikaulis. In the behind there is a small bone. In the part of the behind there's a small bone. Tai va šitas kauliukas jisai nesuyra, nesupūna. And that small tailbone, that bone, it is said, according to them, does not deteriorate in the ground. Ir tas kauliukas pavirs visu tuo kūnu buvusiu. And that small bone will magically become in a full body when the resurrection will take place. Tas kauliukas ima didėti, augti, apsitraukia mėsą, galiausiai iškiša galvą iš po žemių. That small tailbone will become bigger and bigger and bigger and bigger, and then flesh will grow on it, and that's how a person will be resurrected. Iškiša šalam aleichem, sako. And the head from the grave will crawl, and he will say shalom aleichem. Ne, čia nepasakos, čia labai rimti dalykai jiem. And for them this is not a tale. They look at this they look at it with a serious, straight face. Tai vienas žydas man ortodoksas sakė, hei, mokslas įrodė, kad yra tas pirdikaulis. Iš kurio prisikėl žmogus seniai įrodė. Tai slepia visi mokslininkai. One Orthodox Jew was scolding me and saying that science has proved that there is such a tailbone. Krikščionys dėja pirdikaulio teorijos neišlaikė pas save, nėra pas juos, reikia pripažinti. Unfortunately, Christians don't have in our times this theory of the tailbone. Vis tiek plito ne tarp žydų, tarp graikų, miestuose, vis tiek kultūra antikinė, kita, ne viską galėjo paimti iš ortodoksinio judaizmo. Žema buvo pagonim šitas nesąmonės. This fairy tale was more popular among the uneducated Jews because the Christianity spread among the Greek, the Romans, that were a lot that among those societies that were more advanced intellectually. Tačiau šonkaulio teorija pasiliko. But the theory of the rib, unfortunately, stayed. O kaip tu žmonai paaiškinsi namie, kad neturi klausyti ir neaiškinti? Because there was a need to explain the wife why should she be subordinate to the man. Tylėk, Dievas liepia tau tylėti, viskas. The woman should be silent because here God says that she should be silent and everything is in its place. Tai va todėl, pavyzdžiui, ortodoksinio judaizme atvirai moteris yra vadinama mėsgaliu, kurį gali drožti kaip nori, mėsą nusipirkęs turbūt, sako, tai taip pat gali elgtis. That's why in Orthodox Judaism, a woman is described as a piece of meat that you can use any way you want. Apgailėtinas vaizdas žiūrėti vištas, kurios po 15 vaikų pagimdžiusios, įsikėtusios. It is very sad to see those kind of women that have 15 children, and because of this
kind of reproduction, they also look very unhealthy. Žiūrėtų istoriją, kiek pagimdo, tiek sušaudo. If they would look in history that how much they bore children Jewish, almost the same quantity was shot. Ir tas paršavedė statusas čia matote tikra tikystė pas juos. Atsiveda po 11 kaip kiaulė. And this status of boring a lot of children like a pig is some kind of honor between them. Ir veisiasi, kol nudvės ant vietos. They reproduct, and it seems they want to that reproduction takes place in such an intensity that it looks like they would die from that making of children and boring of children. Kas netingi gali net specialiai, arba jeigu kas po pasaulį važinėja, pavyzdžiui, Jeruzalėj, Mešarim kvartalas, kur ultraortodoksai gyvena. If anyone wants to see the visual evidence of this insane reproduction of children, in Orthodox Judaism they should visit Jerusalem, a specific quartal. Arba New York'e yra specialūs ortodoksų kvartalai, Satmara, Hasidų ir taip toliau. In New York also there are specific Orthodox Judaism places of the city where they live. Ištisi miestai yra Izraelyje tokie kaip Bnei-Brak. All cities are in Israel like Bnei-Brak. Kur ortodoksai gyvena. Pažiūrėkit, kaip atrodo ten vyrai, moteris, vaikai. A lot of Orthodoxies live there, and you should take a look how they look, how women look, how men look, unhealthy. Viduramžiai tai palyginti su jais Silicio slėnis. Middle Ages compared to them look like the valley of Silici, the valley of modern science. Vyrai taišo su savo peisiukais, tie pingvino kostiumėlis, jodai baltas, trumpas kelnis, baltas kojinytės, varnėja. Men look like penguins with their pesos and their medieval black hats, and they run like idiots. Kai kuriuose gatvėse pamatysit labai įdomų dalyką, visi su telefonais mobiliais kalba, visi eidami. In some streets you will find an interesting thing. Absolutely everyone are with mobile phones. Čia baisiai krūtas dalykas, telefoną turiu, įsivaizduoju, techniką. This is a very awesome thing, a phone. This is a modern technical innovation. Nustebsiu, 60% žmonių eidami gatvę kalba telefonu. 60% of people that walk the streets, they at the same time talk with phone. O žydaukos vaikšto išsikėtusios. And Jewish women they walk like cripples. 40 metų tai jau kaip kerėpla vaikšto. 40-year-old woman walks like a unhealthy cripple. Minimum 8 jau pagimdžiusi. Čia minimum, nedaug dar. At least she bore at least 8 children, so that's why she looks that terrible. Su skarelėm arba perūkais. With wigs or with other kind of cloth that is on her head. Skarelė tai būtinai, nes plaukas tai yra seksualinis objektas, iš karto žydas pamatys ir šoks ant jos. And that piece of cloth is held as some kind of object of sexuality. So, like when the other Jew sees that cloth, he will
instantly want to marry that woman. Gyvulių ūkis. This kind of society looks like animal farm. Tai žodžiu, tai vat vyras jisai skirtas jau Torai, šventiem dalykam. So the man is destined to study the Torah, is destined for holy things. O moteris ten mėsgalis. And the woman in that society is a piece of meat. Veisis, dauginsis, kol nudvės ant vietos kitą atsivės moteriškis. Her destiny is to reproduct and reproduct and at the point when she dies because of that reproduction, and the man, the Jew, will bring himself another reproductive object. Pageidautina, kad būtų pusseserė dukterėčia, nes Talmudas sako palaiminta santuoka tokia. It is the best, according to Talmud, that a man would marry a cousin or a other relative. Na, žodžiu, ten pilna vyro valdžia, moteris tai yra, žinot. So in that kind of society, man has the absolute authority and the woman is nothing. Višta su skarele perukų, niekas šeimoje. A hen with a piece of cloth on her head and nothing more. Religija iš vis yra niekas. In religion, woman is absolutely nothing there. Ji net minjanė nesiskaito, jos nėra iš vis minjanė. Nesiskaito mažas vaikas, psichinis ligonis, stabmeldys ir moteris. Nesiskaito minjanė. In that religion, in minyan, that woman doesn't count. Also, as the mentally ill person doesn't count in minyan, children don't count in minyan, and also women don't count in minyan. Tai psichinis ligonis, mažvaikis arba stabmeldis. And also idolatry also doesn't count in minyan, so as the woman. Darbas daryt valgyt, gimdyt vaikus ir tenkint vyrą, viskas. The main job for her is to satisfy her husband, the man, to make food and to make babies. Skirtingai nuo musulmonų, kur jinai aišku turi gimdyti vaikus, bet nedirbti vyras ją turi išlaikyti. Differently from the Muslims, when among Muslims also a woman has to reproduce, to make babies, also has to make food, and the man has to work. Ortodoksų judaizmą pageidautina, kad dar moteris išlaikytų vyrą, vyras tik Torą studijuotų, studentas. Among Muslims, it is common that a man works and brings financial stability in the family, but among Orthodox Jews, it is this function has to be taken by the woman also. Visas darbas yra vaikų pridarė ir eini toliau Torą studijuoti, linguoji su visam pandinariume ir studijuoji Torą. Linguodamas, bet tai, kada Torą studijuoji, turi linguoti, reikia primint gal, kaip ir meldžiantis. The basic jobs for a man is to make a woman pregnant, and all the other things he has to do is to pray and to swing his head when praying. That's it. Aišku, leidžiama jo moterimi šiek tiek madų. In the Orthodox Jew society, some fashion is valid for women. Modernizuoja, šiek tiek duotas leidimas, nebūtinai tu gali tas skarelės apsidiniuoti galvą. A permission is given for women. There is not a strict necessity to cover all the head with the cloth. Kad plaukai nebūtų seksualinis žydų gundymo objektas. So that hair wouldn't be a specific sexual seduction of Jewish men. Pamatė žydelis plau viskas, jau sugundytas. A Jew saw a woman's hair and that's it, he seducted.
Tai sako, nieko baisaus, galima rodyti plaukus, bet kokiu būdu. It is valid for women to show their hair, but in a specific way. Agi nusiskuti galvą ir užsidedi peruką. You shave your head baldly and then you put on a wig. Ir eina tokias lūpas papūtusios, tada su kaip beždžionė, supranti, plika galva perukas. And they walk the streets with feeling themselves with great honor, with red lips and a wig on their head, like monkeys, and they think they think very highly of themselves. Vat, mes tikrai tikimės išrinktojų tauta, mums visa išmintis palikta net ir kaip pagonims. And they think that very highly like they are the chosen nation, they are better than pagans and so on. Vat iš tų fariziejų moters žeminimas perėjo į krikščionybę. So from the Pharisees, this kind of looking down on women stemmed to the Christianity. Ačiū Dievui, dabar krikščionys nebesilaiko savo Naujojo testamento ir ignoruoja šitos moters žeminimo vietos Naujajame testamente. Thank God, in practice, Christians don't follow this teaching of their own. Egalitaristinė visuomenė, religija atskirta nuo valstybės, stengiasi kaip normalų žmonės gyventi ir nebe. In egalitaristic society, people try to live normally, like men and women try to hold them each other equally. Bet krikščionių labai šventam rašte išlikęs tas dalykas moters žeminimas, labai kaip išlikęs. But in the holy scriptures of Christianity, this kind of looking down on women is present. Tai vat, labai švento krikščionių rašto laiškas Efeziečiams. In the very holy Christian book, the letter of Ephesians, 5 skyrius. Chapter 5. Paskaitykime nuo 22 iki 24 eilutės. Ephesians chapter 5, from the verse 22 iki 24. to 24. Pabaksėkime, jeigu ten krikščionys pradės ten sukti kažką, ten, o Jėzus, o ten. If Christians will start blabbing something about Jesus and the honorable teaching of Jesus, we should poke this verse. Gyvulių ūkis iš ortodoksinio judaizmo yra perėjęs į krikščionybę, šventą raštą, cituoju. The animal farm from the Orthodox Judaism teaching stemmed to the teaching of Christianity. Now I will read that. Skaitau. Jūs, žmonos, būkite klusnios savo vyrams lyg viešpačiui. Wives, be subjected to your own husbands as to the Lord. Prisimenate, Efeziečiam pačiam laiške sakė, kad vergai būkit klusnūs savo ponams, kaip pačiam viešpačiui. In the same letter of Ephesians, it is written that slaves should be subjected humbly to their masters. Visi patenkinti, vergvaldžiai patenkinti krikščionybę, patriarchaliniai vyrai labai patenkinti krikščionybę. The slave owners were very satisfied with this teaching of Christianity. Turėjo daug šalininkų. There were a lot of members of the Christianity. Yra dalis vyrų tokių ir šiais laikais, gal, kuo tu labiau moterį spaudytų, tu didesnis vyras. Also in our contemporary times, there are men that think that when you terrorize women, you are more manly. Tai grįžtam prie paties švenčiausio rašto. Let's go back to the most holy scripture of Christianity. Kodėl turi būti klusnios vyrui lyg viešpačiui? Why should women be subjected to the man like the Lord? Argumentuoja 23 eilutėje. The argument is in the next verse 23. Įrodymas, kodėl turi būti klusni. Nes vyras yra žmonos galva, kaip Kristus galva bažnyčios.
For the husband is the head of the wife, like Christ also is the head of the assembly. Būt klusnės, kodėl, nes vyras galva, argumentas. Why should the woman be humble and subjected to the man? Because the man is the head of the family. Kodėl sviestas yra sviestus, todėl kad sviestuotas. Why the butter is like the butter? Because the butter is a butter. Skaitau toliau. Todėl, kai bažnyčia paklūsta Kristui, taip ir žmonos visame kame teklauso savo vyru. But as the assembly is subjected to Christ, so let the wives also be their own husbands and also be to their own husbands in everything. Įsiklausome, mėlyje, kas pasakyta. Let's look into this verse. Kai bažnyčia Kristaus klauso, taip moteris turi tokiu pat būdu vyrą klausyti. As the assembly is subjected to Christ, so let the wives also be to their own husbands. A kai bažnyčia Kristaus klauso, matėt? Did you see how the church listens to the Christ? Lenkiasi, klaupiasi, šlovina, garbina, visai stengiasi įtikti, mušasi į krūtinę prieš. They bow, they fall on their knees, they sing prayers, they lower themselves before Christ. Suprato krikščionės moteris, kaip reikia vyrą klausyti, va taip va. Do you understand, women of Christianity, how you should listen to the man? Ir dar pasižiūrėkim 33 eilutę šitam pačiam skyriui. And let's see the verse 33 in the same chapter. Taigi kiekvienas iš jūsų tegul myli savo žmoną taip kaip save patį, o žmona tegerbia savo vyrą. Nevertheless, each of you must also love his own wife, even as himself. Atkreipė dėmesį, kad ne abu vienas kitą mylėti turi, ne abu vienas kitą gerbti. Let's look into this verse. When we look into this verse, we find one thing that not one another they should love, but tik vyrą žmoną turi mylėti, ne žmona vyrą. But only a man must love his wife. Wife doesn't need to love his man. Ir tik žmona gerbti savo vyrą, ne vyrą žmoną turi. And only a wife has to respect the man. The man doesn't have to respect the wife. Kaip pasakytų krikščionių koks kunigas teologas, like the Christian theologian would say, skirtumai plaukia iš pačios vyro ir moters prigimties, garbėsi Kristui. Differences stem from the differences in the essence of the genesis of the creation of the man and woman. Aš jums pasakysiu, ką aš manau, kodėl čia toks skirtumas yra. I will say why there is such a difference here. Why I think that. Mylėti galima už save žemesnį. Prigimtim, pareigom, išsilavinimu, protu. Galima. It is possible to love another person even if that person is lower in some kind of traits, lower than you. Kaip pavyzdžiui, karalius Dovydas, pranašas įsimylėjo paprasčiokę Hetito Uriją žmoną. Like the King David fell in love with a lower class woman. Arba garsus profesorius įsimylėjo savo studentę pirmakursę, kuri dar nelabai žino toj srityje. Or the other example, like a university professor fell in love with his student. Tai va, mylėt gali už save žemesnį, o gerbti už save žemesnį tu negali niekaip. It is possible to love someone that is in some kind of trait lower than you, but it is impossible to respect someone that is lower than you. Gerbi tik tą, kuris kažkuris srity už tave pranašesnis. You can respect someone that is in some kind of field is better than you. Išmintim, kilme, pareigom, statusu, žiniom. In wisdom, in status, in
social and work status or other any way. Pavyzdžiui, kodėl tėvus gerbė, o ne tėvai vaiką? Why children respect their parents, but not the other way around? Todėl, kad ne vaikai tėvam gyvybę davė, o tėvai gyvybę duoda vaikam. Ne vaikai tėvus užaugina ir auklėja, o tėvai augina ir auklėja vaikus. Jie pranašesni to klausimu. Because not the children bore parents, but parents give life to the children, and the parents give material and social stability to the children, and not the other way around. Tai yra krikščionybė yra meilės religija, gali ir žemesnė, būtent prigimtim vis tiek žiniom išmintim, gali mylėti, vis tiek reikia, visus mylėti, net moterį. So the Christianity is a religion of love. You can love everyone, even those that are lower than you. A moteris pavelnių tegu nepamiršta gerbti vyrą kaip viešpatį, ne bet kaip bažnyčia Kristų. And the woman has to remember to respect the man like the church respects Jesus, their God. Pažiūrėkim, dar 1 Korintiečių 11 skyrių 3 eilutę. 1 Corinthians 3rd chapter 11th verse. Paulius rašo, noriu, kad žinotumėt. 11 chapter 3. 11 and the verse 3. But I would have you know that Paulius nori, kad žinotume. Paul wants that his followers would know one thing very well. Ką Paulius taip nori, kad mes visi žinotumėm? What Paul wants that we all should know. Kad kiekviena vyra galva Kristus, o moters galva vyras. But I would have you know that the head of every man is Christ. Kaip nori Paulius žinot, kad vyras yra galva moters? And the head of the woman is a man. Būtinai noriu, kad žinotumėm. And Paul wants very much that his followers would know this fact. Kad netuščiai jūs būčiau mokęs šventų dalykų. So that my teaching wouldn't be in vain. Supraskit, ir galvos, galvos. Men have to understand very well that they are the heads. Vat kas pasakyta. Dar pažiūrėkim toliau, šitas pats skyrius nuo 7 iki 10 eilutės. The same chapter from the 7th to the 10th verse. Tada buvo ir gaubimas dar iš tų fariziejų, iš žydų religijos, bet perėjęs, paskui atsisakė bažnyčia to. At those times there was a covering of the head in a ritual fashion. Taigi skaitau nuo 7 iki 10 eilutės. From the 7th to the 10th verse. Vyrui nereikia gaubti galvos. For a man indeed ought not to have his head covered. Nu ir kodėlgi? And why is that? Nes jis yra Dievo atvaizdas ir šlovė. Because he is the image and glory of God. Supratot, krikščionys moteris? Did you understand, Christian women? Ne kunigo špakai baigi, Dievo atvaizdas ir šlovė. This is not something simple. This is the glory of God, your man. Grįžta keliais gėdodamas iš alūdės. When he crawls from the brewery singing praise to God. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. O moteris kas yra? And what is a woman? O moteris yra vyro šlovė. But the woman is only the glory of the man, not of the God, like a man. Vyro šlovė reikia. So she has to give praise to the man. Savo šlovės tai turi tą šlovę iš vyro gauti. So that glory she can receive only from the man. Argumentuoja, Paulius labai mėgsta argumentuoti tvirtais argumentais. Kodėl? So the Paul gives hard evidence. 8 eilutė. Juk ne vyras iš moters, bet moteris iš vyro. Va. For man is not from woman, but a woman from a man. Ne moteris iš vyro, bet ne vyras iš moters, bet moteris iš vyro. A woman from a man. Supraskit savo vietą. You have to understand your place. Taip pat ne vyras buvo sukurtas moteriai, o moteris vyrui. For man wasn't created for woman, but woman for the man. Ir 10 eilutė. Todėl moteris privalo turėti ant galvos pavaldumo ženklą dėl angelų.
For this cause the woman ought to have authority over her head because of the angels. Apsigaubti pavaldumo ženklą. Kam pavaldumą vyrui, aišku. So she has to ritually cover her head to show that she is subjected to the authority of the man. Ir bažnyčia turi elgtis atitinkamai. And in the church gathering she has a specific etiquette. 1 Korintiečiam 14. 1 Corinthians 14th chapter 14 skyrius 34-35 eilutės paskaitykime. 34 and 35 verse. Jūsų moterys bažnyčiose tetyli, nes joms neleidžiama kalbėti, jos turi būti klusnios, kaip sako įstatymas. Ir jeigu jos nori ko nors išmokti, pasiklausiu namie savo vyrą, nes moterims gėdinga bažnyčiai kalbėti. Let the wives be quiet in the assembly, for it has not been permitted for them to be talking except in submission, as the law also says. If they desire to learn anything, let them ask their own husbands at home, for it is shameful for a wife to be talking in the assembly. Jeigu kyla klausimų neiškumų, namie vyrą pasiklausiu. Turite išminties bokštą namie, dabar ką čia bažnyčiai klausinėsit? If a woman has any theological question, she can't ask them in the gathering. She only can ask her husband when she comes home. Kam čia dar krikščionių dvasininką varginti, kaip Dievo šlovė namie? Why should she bother the Christian priest when the glory of God is in her house? Dar pažiūrėkit, 1 Timotiejų 2 skyrius. 1 Timothean 2nd chapter. Nuo 11 iki 15 eilutės. 1 Timothy 2nd chapter from the 11 to the 15th verse. Moteris tesimoko tyliai, su visu paklusnumu. Kam paklusnumu? Vyrui. Neleidžiu, kad moteris mokytų, nei kad vadovautų vyrui. Ji tesilaiko tyliai. Let a woman learn in quietness with full submission, but I don't permit a woman to teach or nor to exercise authority over man, but to be in quietness. Ir toliau Paulius argumentuoja, kodėl jis visada argumentuoja argumentais, ne šiandien kalba. And Paul in every aspect has stone arguments. Juk pirmas buvo sutvertas Adomas, paskui Ieva. For Adam was formed first, then Eve. Nu, čia tradicijas argumentų. Kas pirmas sutvertas, tas vyresnis. The traditional argument, the one that was created first, that's why that one is higher than the other. O toliau jisai užlenkė Paulius gražiai. And we can see how Paul talks nonsense further. Ir ne Adomas buvo apgautas, o moteris buvo apgauta ir nusidėjo. Adam wasn't deceived, but the woman being deceived has fallen to the disobedience. Matot, Ieva paėmė vaisių, valgė, ji buvo apgauta ir nusidėjo. Well, you see, when Eve took the fruit and ate, she was like deceived. She was like deceived. A kai Adomas paėmė vaisių irgi valgė, tai jis neapgautas. But when Adam did the same thing, well, for some kind of reason, he wasn't deceived. Pirma pradėjo valgyti, tokias pirmas tas ir teisus arba kalbas. This is because she was the first that was deceived. He was the second, so the first one was more guilty. Bet Jėzus suteikia viltį visiems, net moteriai. But Jesus Jesus gives faith even to the woman. 15 eilutėje. In the verse 15. Bet ji bus išgelbėta. Ačiū Dievui, bus išgelbėta. Galvoju, kad pragarais. Thank God. It is written here that she will be saved also. Kaip išgelbėta? Gimdydama vaikus. In what way she will be saved? She will be saved through her
childbearing. Tas žydų ortodoksų mentalitetas prasiveržė. Ir čia gimdydama vaikus, galvą pridengia. So here we can see that Jewish Orthodox mentality and how a woman has a destiny to bear children. Manau, kad būtent ir dėl tos priežasties tarp apaštalų Jėzus nė vienos moters neturėjo, ne tik dėl jo lytinės orientacijos. Maybe that's why. Maybe this is one of the reasons why there were no women among his disciples, the apostles. Not only because of his sexual orientation that wasn't traditional. Bet mėly krikščionys, but dear Christians, jūsų tas senas testamentas paneigtas, pasenęs, netobulas. That when you think that the Old Testament is old and imperfect and bad in general. Sausas, kaip sakė vienas pastorius, sausas jisai. Like one pastor of Christians declared that the Old Testament is dry. Tai va, sausas, ne taip kaip jūsų šlapias Naujas testamentas. So the Old Testament, the one that is dry, not like your wet one. Moteriai leido vadovauti visai tautai, būti vadove. So that, as you say, bad and dry testament, that testament gave authority for a woman to lead the nation. Politinė ir dvasinė lyderė galėjo būti moteris, ne taip kaip pas jums bažnyčiai. A woman in Old Testament had a authority, a permission to be the leader, the political and the spiritual leader of the whole nation. Teisėjų 4 skyrius. Let's see, Judges chapter 4. 4-5 eilutės. Verse 4 and 5. Žiūrėkit, pranašė Debora, Lapidoto žmona, tuo metu buvo teisėja Izraelyje. Ji gyvena po Deboros palme tarp Ramos ir Betelio Efraimo kalnuose. Izraelitė ateidavo pasibilinėtis. Now Deborah, a prophetess, the wife of Lapidot, judged Israel at that time. She lived under Deborah's palm tree between Ramah and Bethel in the hill of country of Ephraim. Žinote, kas yra teisėjas teisėjų periode? Do you know what is a judge in the period, on the time period of the judges? Visos tautos dvasinis ir politinis vadovas. A leader of the whole nation in a political and in a spiritual sense. Ir vyriausias teisėjas. And the highest judge. Taip pat Debora, Lapidoto žmona, o ne Lapidotas Deboros vyras buvo teisėjų. So Deborah, the wife of Lapidotus, not Lapidot himself, was the highest judge. Tai va, sausas Naujas testamentas, ką sako. Pas jums šlapias Naujas testamentas telėt liepia. So that's what how you say dry Old Testament describes the authority of the women, not like your wet New Testament. Aš neleidžiu, kad moteris vadovautų vyrui. In the wet New Testament, it is forbidden for women to lead men. Tai va, taigi toks ir skirtumas yra tarp Seno ir Naujo testamento. So this is the difference between the Old and the New Testament. Tai va, mūsų tas požiūris į šonkaulį. So this is our approach towards the conception of the rib. Ačiū Žilvinai. Thank you, Žilvinas. Dabar turim tokį įdomesnį klausimą. Now we have a more interesting question. Kaip jūs vertinate tokį požiūrį, kad angelai How do you think about the theory that the angels, kurie apsireiškė Izraeliui, showed themselves to Israel, buvo ateiviai iš kitų planetų? that those angels were actually aliens from another planet? 100% sutinku.
And Žilvinas says that he 100% thinks that is a accurate statement. Angelas nėra kažkoks elfas su sparniukams. Because angel is not like an elf with wings. Senovės žmonės, kuomet nebuvo nei mokslas ir technika dar nebuvo išsivysčiusi. The ancient people in the ancient societies that didn't have our contemporary technology. Ir aprašė būtent šitą paleovizitą nežemiškos civilizacijos to meto žodžiais, to meto supratimais. So the ancient society, ancient people had to somehow write and describe those high technical objects that visited them in some kind of way. They had to write about that. Todėl akivaizdu, kad angelai ir buvo kažkokios aukštesnės civilizacijos, protingos civilizacijos atstovai, kurie ir paskelbė mokymą net ir apie patį aukščiausią būtybę Dievą. So when we look at those specific words, it is obvious now that those so-called angels actually were a more advanced societies from another worlds. Pažiūrėkime Išėjimo 19 skyrių. Let's see the Genesis chapter 19. Viešpats sakė Mozei, aš ateisiu pas tave tirštame debesyje. Verse 19:9. 19 and verse 9. They said, stand back. Then they said, this one, Genesis 19. Ne, Genesis, Exodus. Exodus, Išėjimo. Yahweh said to Moses, behold, I come to you in a thick cloud. O, dabar klausimas, kodėl Dievui debesėlyje sėdėti? There is a question, why should God sit in a cloud? Tarpu šiais laikais mums visiškai suprantama. But in our contemporary times it is everything is clear. Atvyksta kažkoks skraidantis aparatas, variklis, tai tu aplinkui meta išmetamas dujas kažkokias. If some kind of flying mechanism or a machine flies, it generates steam. Not steam. Like black steam clouds. Todėl tirštas debesis šalia. That's why dengia tą aparatą. That's why it is written here about a thick cloud that covers that machine. Ir žiūrėkime, kaip atvyksta 16 eilutė. Let's see the 16th verse. Trečią dieną rytui išaušus griaudė perkūnė ir žaibavo tamsus debesis apdengė kalną ir pasigirdo labai stiprus trimito garsas. Visi žmonės stovyklai pradėjo drebėti. On the third day, when it was morning, there were thunders and lightnings and thick cloud on the mountain and the sound of an exceedingly loud trumpet, and all the people who were in the camp trembled. Ar neprimena kažkokio galingo aparato skraidančio nusileidimo? Does this not sound like a powerful machine that lands on that mountain? Ir žybsi šviesos lemputės įvairias, ūžia smarkiai, kaip tarsi perkūnija griaudėja, trimito garsas, signalizacija, kad nelyskit arti. There are lights, there is a loud sound like from a machine and other attributes of a machine. Ir 18 eilutė. And the 18th verse. Visas Sinajaus kalnas buvo apgaubtas dūmų, nes Viešpats nužengė ugnį ant jo, dūmai kilo tarsi iš krosnies, visas kalnas smarkiai drebėjo.
all of Mount Sinai smoked, because Yahweh descended on in the fire, and its smoke ascended like the smoke of a furnace, and the whole mountain quaked greatly. Kodėl, kai Dievas nužėrė kalnas, dūmų visas abudos dūmai sklaidosi aplinkui? When God comes, all the mountain becomes covered with smoke. Iš viešpatės kilo dūmai tarsi iš krosnės. Per kur čia jam dūmai rūko? It is written that smoke came from the Lord. From what part of the Lord? Then we can raise the question. Kvailiai ir supranta, kad čia ne kažkokios sklandys, čia pats Dievas nužėgė, iš jo dūmai rūko. Foolish people so understand this literally, that a specific God came, and from one part of that God smoke was coming. Gal dievulis papirosą rūkė čia, ar kaip čia? Maybe God was smoking something. Ir visas kalnas smarkiai drebėjo. And the whole mountain was quaking. Dievas nutupė ant kalno, išėjo erdžės dūmų ir kalnas dreba visas. A God comes, lands on a mountain, he smokes something, a lot of smoke there, and the whole mountain is shaking. Iš pagalbos kalnas drebėti pradėjo nuo viešpatės artumo. Maybe the mountain was trembling because of the great respect for the God. Galingas aparatas, variklis ir juda kalnas viskas ir dūmai veržiasi išmetamo vamzdžio. So we don't understand this primitively like a fairy tale, but we say that it is a lot more logical to say that a powerful machine landed on the mountain, and the whole trembling was from that machine. Nu, kas matėt, pavyzdžiui, malūnsparnis ar sraigtasparnis nusileidžia? When we all saw how a helicopter landed. Skrenda šiaudai, šiukšlės, viskas kokį sukelia viesulą aplinkui. That helicopter makes a lot of noise, a lot of wind, small wind wheels around it. Jeigu dar galingesnis aparatas. And if that machine would be a lot more powerful than the helicopter. Kokie vėjo gūsiai baisus. What kind of strong winds would it generate? O ką senovinė žmogui daryti, kai jis nežino, kas yra helikopter? And what should the ancient man think, and how should he describe that machine if he doesn't, if he never saw a helicopter? Dievas atėjo audroj, vėjai, kažkokia, tai gražus. The ancient man would seeing this kind of high-tech machine, well, he would describe like a mythological being, a god maybe. Nesakys Markės, čia buvo MiG-38. He wouldn't say that this was, well, this is was a MiG-38, and with that kind of engine and with those kind of technical traits and so on. Taip ir rašyta, pažiūrėkit, Jobo 3:8:1. Let's see, Job's 38:1. Viešpats atsiliepė Jobui iš audros. Then Yahweh answered Job out from the whirlwind. Iš ten per mikrofoną, achtung, sako, paprasčiausiai, jau ten visur vėjas, žinot. So the Job hears a sound from that machine, calling attention, and a lot of whirlwinds around it. Ir nekokie čia įvaizdžiai, pažiūrėkime, 42:5 sako Jobas. And this is not we can see and interpret it not like a allegorical things, but in the 42 Job and the verse 5. Anksčiau savo ausim girdėjau apie tave, dabar mano akis mato tave. It is written here, I had heard of you by hearing of the ear, but now my eyes
see you. Nusileidžia iš dangaus viešpats, Jobas mato ir ten vėja, ten nesulai aplinkui sukasi, normalu. God lands before Job's eyes, and in the process a lot of strong winds and whirlwinds are generated in the process. Kad kažkokį sraigtą turės. Well, it is obvious that there should have been some kind of propeller. Arba pasižiūrėkim kitas variantas, Išėjimo 13 skyrius. Let's see Exodus 13. 13 skyrius, 22 eilutė. Verse 21-22. Verse 21-22. Viešpats ėjo pirmąjų dieną debesies stulpe rodydamas kelią, o naktį ugnies stulpe šviesdamas jiems, kad jie galėtų keliauti dieną ar naktį. Jis nepasitraukė nuo jų debesies stulpą dieną, ne ugnies stulpą naktį. Yahweh went before them by day in a pillar of cloud to lead them on their way, and by night in a pillar of fire to give them light, that they might go by day and by night. The pillar of cloud by day and the pillar of fire by night didn't depart from before the people. Kaip krikščionys čia įsivaizduoja, čia į stulpą debesies toks cigaro formas padarė, tai Dievas šmurkšt ir lindo. How Christians primitively understand that in the form of cigar, God somehow put himself in. O naktį, kad žydai matytų kelią dykumoje, nepaklystų. And in the night, so the Jews wouldn't get lost. Jisai pradėjo tame stulpe šviesti. So dangiška šviesa. So the Christians literally understand that God sitting in some kind of cigar generated some kind of light. Akivaizdus skraidantis objektas, pailgos formos. But it is obvious that here it is written about a flying object. Keistas dirižablis. Some kind of strange zeppelin. Kuris juda lėtai arba buvo beveik lėtai, sakim, prieš žydus rodydamas kelią ir jis visas dūmais apgaubtas, dar iš jo dūmai eina. It is some kind of machine like a zeppelin. It flies in a slow fashion, and in the process generates some kind of smoke around. O naktį šviesas įsijungia dar. And in the night that machine, that zeppelin, so he could see the road, it turns on the lights. Taigi šiuolaikinio žmogaus akimi mes jau galim suprasti, kas čia buvo, tada tai negali neprašyti, nesupranta, nėra tokių terminų ir neįsivaizduoja. In our contemporary times it is easy to understand this kind of situation, but in those ancient times people couldn't comprehend that high technology, couldn't understand it, and they wrote about it in a mythological fashion. Arba dar pažiūrėkim 1 Karalių 19 skyrių. Let's see first Kings chapter 19. Nuo 11 eilutės iki 13. From verse 11 to the 13. Elijas pasislėpęs uolos angoj. Elijah is hidden in a part of a rock. Ir dabar nusileidžia tos skraidantis aparatas pas Eliją arti šalia. And then that flying object lands near Elijah. Iš pradžių bus galingas griausmas, variklio dundėjimas, baisus vėjo gūsiai nuo sraigto, ar ne? That machine generates strong, a lot of sound, a lot of powerful sound, and a lot of other attributes that is common for the machine. Tada po truputį išjungia variklį. And slowly it turns the engine off.
Tilsta, rimsta viskas, ko lieka, tik tai vos, žinot, tai propeleris sustoja vos. And that loud, that powerful engine, when turned off, it goes gradually more silent, because it's turning off. Ir tada iš to objekto išeina Dievas, ateivis ir kalbasi su juo. And then from that object, an entity that is described here as a God, from that object comes and talks with Elijah. Iš aukštai per garsą viešpats, tiksliau, iš to objekto išeik ir atsistok ant kalno prieš viešpatį. And the information from that object in verbal manner, information is given to the Elijah. Ir praskrido tas objektas, sako, viešpats praėjo. And he said he said some things, and later behold, here it is written, Yahweh passed by. Ir didelė bei smarkiai audranti kalnus ir tupinta uolas buvo priešais viešpatį. An interesting thing, when Yahweh passed by, further it is written, and a great and strong wind tore the mountains and broke in pieces the rocks before Yahweh. Nemato Elijas dar Dievo, jis dar objekte sėdi. He only sees this how this machine works. Ir sako, bet audroj nebuvo viešpatis. He doesn't specifically see the pilot, the Yahweh, but here that's why it is written by. But Yahweh was not in the wind. Po audros drebėjo žemė. Bet viešpatis nebuvo žemės drebėjime. After the wind there was an earthquake, but Yahweh was not in the earthquake. Audra, galingas objektas, praeina, kad ten viskas, akmenys iš šonus laksto. A powerful machine comes with generating a lot of wind, and that's why a lot of objects fly around it. Ir tada nutupia ant žemės, dar variklis dirbantis neišjungia, žemė pradeda drebėti. And that powerful machine with a powerful engine lands on the ground and resonates the ground afterwards. Žemės drebėjimui praėjus pakyla liepsnos. But when Yahweh, after the earthquake, a fire passed. Tai įsijungia šviesos, mirksinčios. Then the lights come on. Kaip apibūdinsi Eliją šitą, kažkokios liepsnos pakylos? How should the ancient man, the Elijah, should describe the machine that turns out a lot of lights? It is written here, a fire passed. Iš objekto Jahvė dar neišlipa. But the Yahweh was not in the fire. Tai sako, liepsnosių dar viešpatės nebuvo. So the Yahweh doesn't come from that object with all the lights. So that's why it is written, Yahweh was not in the fire. Tada pasigirdo tylus ramus balsas. After the fire, there was a still small voice. Ir kažkokia kalba, sako, sėkmingai nusileista, atidaromos duris, paruošta deguonės kaukė. So in some kind of language, a small voice, like an auto generated voice tells the crew that the machinery has landed. Elijas išgirdęs apsigaubė veidą apsiaustu. Paprastai prieš Dievą visada apsidengdavo veidą, prašau, kad ten matyt kažkoks spinduliuotė būdavo. When Eli heard it, he wrapped his face in mantle. Ir išėjęs atsistojo olos angoj. And went out and stood in the entrance of the cave. Jahvė iškiša galą, čia dabar ką čia veikia, sveiks saviau. The Yahweh sticks his head out and says, "What's up?" Pasigirda balsas, Eli!
atėjau, ką veiki? And behold, a voice came to him and said, "What are you doing here, Eli? What's up, man?" Elijas sako, buvau labai uolus dėl viešpatės, dabar bėgu, sako, visos aukurus sugriovė. Jezebelė. And Eli, he said, "I have been very jealous for the God of..." Well, he talks about his problems. Nesiparink, Elijau, tuoj mes su Jezebelė susitvarkysim, nebijau. And the Eva says, "Don't worry, we will take care of everything." Tai akivaizdžiai, jeigu skaitant šio laikinio žmogaus, o ne tūkstantmečio kažkokio, 1000 metų senuo kokią nors raščio kokią nors, ar kokią ten Velnio Rambamo komentarus. Skaityti, kitaip tu paskaitysi Bibliją. When we in our contemporary times read those words with our understanding of technology, we see absolutely different things than like that, not like the old uneducated Orthodox Judaism ideologists. Arba kad ir tokį tekstą paskaitykim. Let's read another text. 18 psalmė. Psalms 18 nuo 7 iki 12. From 7 to 12. Ateina Dievas pas Dovydą, tiksliau atskrenda. God flies to David. Nu žiūrėkim, kaip aprašo tą visą vaizdelį. And how this all this pictures described. Susviravo, sudrebėjo žemė, kalnų pamatai sujudėjo, drebėjo, nes viešpats susirūstino. Iš jo šnervių kilo dūmai, iš burnos veržėsi naikinančios liepsnos, įkaitusio žarijos skraidė. Jis palenkė dangų ir nužengė, tamsa buvo po jo kojomis. Jis sėdėjo ant cherubų ir skrido, vėjo sparnai įnešė. Jis pasislėpė tamsojo, vandenys ir debesis supo jį. Nuo spindesio priekyje pro debesis veržėsi kruša degančios žarijos. Viešpats sugriaudė danguose, aukščiausias parodė savo balsą. Jis laidė strėlės ir išsklaidė juos, siuntė žaibus ir juos sunaikino. From the 7. Then the earth shook and trembled. The foundations also of the mountains quaked and were shaken, because he was angry. Smoke went out of his nostrils. Consuming fire came out of his mouth. Coals were kindled by it. He bowed the heavens also and came down. Thick darkness was under his feet. He rode on cherub and flew. Yes, he soared on the wings of the wind. He made darkness his hiding place, his pavilion around him, darkness of water, thick clouds of the sky, and the brightness before him his thick clouds passed, hailstones and coals of fire. Jahwe also thundered in the sky, the Most High uttered his voice, hailstone and coals of fire. He sent out his arrows and scattered them, he routed them with great lightning bolts. Įsivaizduokim, Dievas ateina padėti Dovydui, jo priešus išsklaidyti, sunaikinti. Let's imagine how God comes to help David to destroy his enemies. O krikščionys taip ir supranta, pradeda judėti žemę, nes Dievas iš kažkur ateina. So Christians understand this literally, that all of a sudden earth starts to quake. 8 eilutė, iš jo šnervių kyla dūmai, Dievo iš nosies dūmai. So Christians literally understand that there was a God that had nostrils, and from literally from nostrils smoke came. Dovydas visą tą aparatą ir jo išmetamas dujas jisai Dievu laiko. Viešpačiu, pačiu. So the David, that kind of when he sees that machine, well, he holds that machine as a God. Nors Dovydas buvo išminčius, bet aš manau, kad šitokioj technologijai jisai nieko nežinojo ir negalėjo kitaip apibūdinti. Well, we can say and we can think that, of course, David was a very wise man, but it is not natural that he didn't know that technology and wasn't familiar in a engineerical level of that technology. Ir
jeigu jie priešus iš skraidančio aparato apšaudo, tarsi sraigtasparnio naikinančias liepsnas ir kaitusi žarijas skraidė, kad ant tos kulkos važiuosiais kitaip. Žarijas čia skrenda, žiūrėkit tokias. And when David looks when his so-called God, that machine, shoots with rockets, with bullets, with a machine gun to at his enemies, well, he will think, and he would describe it as arrows, fiery arrows or coals of fire. Žiūri, Dovydas, skraidantį žariją pataikė vieną Filistiną, nuvirto. So David sees how that fiery coal hit a Philistine and the Philistine fell. Iš skraidančio dievo liepsna kažkokia išėjo, visas vežimas susisprogo, suliepsnojo Filistinų. From that flying god, fire came, and all of a sudden property of Philistines, military property of Philistines was on fire. Stebuklas kažkoks. And to David it was like a miracle. Skraido dievas ir iš jo ten veido dūmai kažkokie eina. And for David it really looked like a miracle, some kind of flying god that generated fire from it. Nuo jos spindėsi priekį pro debesis veržėsi kruša degančios žarijos. 12. At the brightness before him, his thick clouds passed, hailstones and coals of fire. Automatinė salvė, apšaudymas, akivaizdus. Some kind of machine gun shooting from that. Kaip Dovydas sakytų, žarijomis. How David would describe it as hailstones and coals of fire. Sugriaudė danguose. Yahweh also thundered in the sky. It's like a shooting cannon. Pasipylė žarijas, kauš, visi nukalti guli. And a lot of fiery coals were all over his enemies, and enemies fell like from bullets. Ir dar įdomesnis dalykas, iš tų Filistinų, kaip beveik sako, iš aukštybės ištiesė ranką, 16 paėmė mane, ištraukė iš gausių vandenų. In the 16th verse, he sent from a high, he took me, he drew me out of many waters. Dovydas skendo. David was drowning. Žiūrėkim, 15 iškyla jūros dugnas. In the 15th verse, then the channels of water appeared. Tas objektas po vandeniu, iš po vandens prieš Dovydą iškyla. Dovydas dugnas iškyla, siaubas. That flying object in the water came from the water, and and David described it like the foundation of the world was before him. Pakilo šiek tiek į dangų ir ištiesė rankas, ar paėmė mane, kopėčias kokias nuleido ar kažkokį ten automatinių būdų. And that object that came from that water flied above David and gave some kind of letter. So he writes, so he describes it in his own way. Ir 19 sako, jis išvedė mane iš platybės, išlaisvino mane, nes jis mane pamėgo. In the 19th verse, he writes, he brought me out also in a large place. He delivered me because he delighted in me. Taigi ištraukė iš vandens, nunešė į platybės, ant sausumos, ant pievutės kažkur. So that machine took David, saved David from drowning from water, and brought him in a safe place. Mums lengva suprasti, o kaip Dovydą aprašyti šitą visą situaciją? For us, it is very easy to understand because we are familiar with the high-tech technology. But David, the ancient man, how should he understand what kind of thing it is? Va taip ir aprašė, teisingai, viskas. So he wrote about it as he could. It is impossible for him to write any other way.
Arba išvis, dabar pažiūrėkime Ezechielio 1 skyrių. Let's see Ezekiel's chapter 1. Nuo 5 iki 28 eilutės. Ezekiel chapter 1 from 5 to 8. 28. From 5 to 28. Tai va. Jis aprašo, kažkoks angelas nužengia keistas labai. Here it Iš is. dangaus atskrenda. Here it is written. Here it is described as some kind of angel from above, from heavens. Cherubas išvertus hebrajiškai spindintis, bliksintis. A cherub that translate like a shining one. Nu, skrenda lėktuvas, bliksis naktį matysit. When a plane flies, you can see the lights blinking. Nu, skaitau nuo 4 eilutės. Let's see from the verse 4. Aš mačiau iš šiaurės kilantį viesulą ir debesis aplinkui liepsnojo ugnies vidurys spindėjo lyg žėrintis gintaras. Of this again you should... 4. Ezekielio 5, 4. 1, 4. I looked and behold a stormy wind, and came out of the north a great cloud with flashing lightning. Nu, jis aprašo, akivaizdus kažkoks aparatas atskrenda, jis sukeliantis vėją, bliksintis. So it is obvious that it is some kind of a flying machine. Liepsnų vidury mačiau 4 būtybės, jų išvaizda buvo panašiai žmogaus. And brightness around it, and out of the middle of it, as it is were glowing metal out of the middle of the fire. Asociacijos kažkokios su galva, su jam. Kiekvieno jų turėjo 4 veidus ir 4 sparnus. Everyone had 4 faces, and each one of them had 4 wings. Jų kojas buvo tiesios, kojų pėdos panašios į veršio kanopas, būtybė žibėjo kaip išlydytas varis. Their feet were straight feet, the sole of their feet was like the sole of cow's foot, and they sparkled like burnished bronze. Po jų sparnais 4 šonuose buvo žmogaus rankus, veidus ir sparnus jos turėjo 4 pusėse. They had the hands of a man under their wings, on their 4 sides, the 4 of them had their faces and their wings like this. Kažkokie kobliai ar šakės ten, sakykime. Some kind of hooks or other attributes of a machine. Sparnai lietė vienas kitą, eidamas jos nesisuko, kiekviena ėjo tiesiai. Their wings were joined to one another, they didn't turn when they went, each one went straight forward. Visų 4 veidai atrodė tai priekį kaip žmogaus veidas, dešiniai liūto, kairiai veršio veidus, užpakalėje erelio veidus. As for the likeness of their face, they had the face of a man, the 4 of them had the face of a lion on the right side, the 4 of them had the face of an ox of the left side, the 4 of them had also the face of an eagle. Greičiausiai čia bus piešiniai ant borto. Some kind of paintings on that machine. Jų sparnai buvo ištiesti ir pakelti į viršų, 2 sparnai lietė vienas kitą, kiti 2 dengė jų kūnus. Their wings were spread out above, the 2 wings of each on touch another, and 2 covered their bodies. Nu, pažiūrėkit, visiškai kaip koks lėktuvas, skaidantis 2 sparnai šiek tiek į viršų ir 2 šoniai tokie. So it is like a plane with wings. Jos kiekviena ėjo tiesiai pirmyn, kur dvasia norėti ten jos ir eidamas nepasisukdavo. Each one went straight forward where the spirit was to go. They went. They didn't turn when they went. Būtybės atrodė kaip degančios anglis, kaip žibintai, ugnis judėjo tarp būtybių. Ji buvo labai šviesi, o iš jos žybčiojo žaibai. As for the likeness of the living creatures, their appearance was like burning coals of fire, like the appearance of torches. The fire went up and down among the living creatures. The fire was bright, and the lightning went out of the fire. Būtybės judėjo pirmin, atgal, tarsi žaibai. The living creatures ran and returned as the appearance of a flash of lightning. Žiūrėdamas į būtybės mačiau ant žemės prie kiekvienos iš jų po ratą. Ratai atrodė lyg berilis, visi 4 ratai buvo vienodi. Taip pat padaryti, kiekvienas iš jų atrodė lyg būtų ratas rate.
Now as they saw the living creatures, behold, there was one wheel on the earth beside the living creature, for each of them four faces of it. The appearance of the wheels and their work was like a beryl. The four of them had one likeness. Their appearance and their work was as it were a wheel within a wheel. Angelas dvasia su ratais? What kind of an angel and what kind of spirit has wheels? Ir dabar mes pamatytumėm, važiuoja mašina ratas ir būtų Ezechielis prikeltas, kaip matyti, ratlankis, sakytų, taip ratas rate. If Ezekiel... Netuščiaviduris ratas. If Ezekiel would be resurrected in our times, and he would see an automobile with wheels and and he would describe it also the same way, a wheel within a wheel. Jie judėjo keturias pusės nepasisukdami, akivaizdu mašina. When they went in their four directions. It is obvious it is a machine. Jų ratlankiai buvo aukšti ir keliantis baimę, visi keturi ratlankiai buvo pilni akių. As for the rims, they were high and dreadful, and the four of them had their rims full of eyes all around. Einant būtybėms draugė ėjo į ratai, pakilus būtybėms aukštyn pakildavo į ratai. When the living creatures went, the wheels went besides them. When the living creatures were lifted up from the earth, the wheels were lifted up. Tai aparato skaidančio korpusą jis vadina būtybėmis, cherubais. So an object, a machine, its corpus that had wheels, Ezekiel described, Ezekiel thought that it was a god. Tų korpuso to ratus jau kaip atskirą dalyką laiko, čia prie angelo dar kažkoks ratai. And those wheels was understood like a separate thing. Ir stebuklas, angelas važiuoja, su juo kartu ratai po jo važiuoja. So he understood, he thought that it was, yes, it was an angel that is a one object, and wheels were the second object, and he thought that those wheels were following that angel. O jeigu tas korpusas angelas pakyla, o švenčiausia paslaptie ratai kyla su juo kartu. And he couldn't understand how when the angel was lifted, those wheels were lifted with him. Akivaizdu, čia Ezechielis smegenys tokios informacijos net laika, net stebuklas. So this view should have blown his mind. Taigi 20 eilutė sako, kur dvasiai ėjo ir jie ėjo, pakilus dvasiai ratai pakildavo, nes būtybių dvasia ir buvo ratuose. Jie jos ėjo draugė, jie sustodavo, ir jie jos pakildavo nuo žemės, pakildavo ratai, nes būtybių dvasia buvo ratuose. Wherever the spirit was to go, they went. The spirit was to go there. The wheels were lifted up beside them, for the spirit of the living creature was in the wheels. When those went, these went. When those stood, these stood. Then those were lifted up from the earth. Then wheels were lifted up beside them, for the spirit of the living creature was in the wheels. Ir tas korpusas su sparnais ir ratais, and that machine with wings and wheels, turėjo kabiną viršui, had a cabin above, kur sėdėjo pilotai. When pilots were in place. Ir štai kaip Ezechielis tą prašo. And here how Ezekiel writes about it. 22 eilutė. Verse 22. Virš būtybių galvų buvo kažkas panašaus į dangaus skliautą, kuris žiūrėjo kaip Krištas ir gaubėjas, stiklinis. Over the head of the living creature there was the likeness of an expanse, like an awesome crystal to look at, stretched out over the heads above. Po skliautų kiekviena būtybė dviem sparnais dengė savo kūną, kiti du sparnai buvo ištiesti, joms judant girdėjau jų sparnų ūžimą. Under the expanse, their wings were straight, one toward the other. Each one had two which covered on the side, and each one had two which covered their bodies on that. When they went, I heard the noise of their wings, like the noise of great waters, like the voice of the Almighty, a noise of the tumult, like the noise of an army. Angelas skrenda, juda
So an angel. Žymą girdi angelo. So the angel, when he starts flying, a great, powerful sound like from an engine is heard. Garsų triukšmas skleidžia skrisdamas angelas. Great voice is heard when the angel flies. Kaip jis galingą variklę prašys, kitaip Ezekielis rašas. How could Ezekiel describe a powerful angel in any other way that he already did? Iš jo tikslesnių inžinierinių detalių būtų naivu tikėtis. It would be very naive to wait from Ezekiel any kind of specific engineering knowledge and terms to describe this situation. 15 eilutė sako, nors skliauto esančio virš jų galvo įdėjo balsas, kai jos stovėjo, sparnai buvo nuleisti virš skliauto, kuris buvo virš jų galvų. Mačiau lyg sostą iš safyro ir ant jos sėdinčiai žmogų panašią būtybę, kabiną viršui. There was a voice above the expanse that was over their heads when they stood. They let down their wings. Above the expanse that was over their heads was the likeness of a throne as the appearance of a sapphire stone. On the likeness of the throne was a likeness as the appearance of a man on it above. Panašus į žmogų. Of a man on as the appearance of a man. Bet su skafandru. But with some kind of astronaut costume. 27 eilutė sako, būtybė nuo jos mens aukštyn žemyn spindėjo lyg gintaras, lyg ugnies liepsnos. Skafandras su įvairiom lemputėm, bliksėjimais. I saw as it were glowing metal, as the appearance of fire within. All around from the appearance of his waist and upward. So here we can see it's like a description of an entity in an astronaut suit with some kind of lamps and lights. Lyg lankas, kuris pasirodo debesyse lyjant, jis supa spindėjimas. As the appearance of the rainbow that is in the cloud in the day of rain, so was the appearance of the brightness all around. Įvairias spalvas skleidžia. Different kind of colors are, we can see different kind of colors around it. Arba imkim kitą pavyzdį, kaip pasiema į skraidantį aparatą žmogų. Let's read another example when we can see description about the situation when a man is abducted in that machine. Antra karalių, antras skyrius. 2 Kings, 2nd chapter. Nuo 11 iki 13 eilutės paskaitykim. 2 Kings, 2nd chapter, from verse 11 to the verse 13. Eina Elijas su Elizėju. Elijah and Elizei walk the road. Sako, jiems besikalbant ir einant toliau pasirodė ugninis vežimas bei ugniniai žirgai. Ir perskrė juodu, taip Elijas buvo paimtas viesulų į dangų. Elizėjus tai matė ir šaukė, mano tėve, Izraelio kovos vežimą ir jo raitelį. Ir jis daugiau jo nebematė, tuomet jis persiplėšė drabužius. As they continued on and talked, behold, a chariot of fire and horse of fire separated them, and Elijah went up by whirlwind in heaven. Elijah saw it, and he cried, my father, the chariots of Israel and its horsemen. Taigi, pasirodo labai įdomu, kaip pavadinti skraidantis aparatas. Ugniniai vežimai su kažkokiais ugniniais žirgais, kurie ten šviesos visokios blikčia paėmė ir nusinešė Eliją. How would an ancient man describe a flying machine with lights and blinking lights that takes a man and abducts it and flies away? O ką krikščionys ir žydai supranta kitaip. Atjoja Dievas ant vežime, iš vežimo liepsnos rūksta ir arkliai rūksta liepsnom. So Christians and Orthodox Jews understand this primitively. They literally understand that God is
sitting on a horse and rides in the sky. Hop, tik tai Dievas ranka einantį Eliją į vežimą ir kažkur virš debesų pakilo. Su arklys, apie arklį liepsnoja, rūksta. So they literally understand that God riding on a fiery horse grabs a man and flies away. Normalu, kai Elijo laikais taip paprašė ir suprato šitą dalyką. Labai normalu. Well, it is normal, and we can understand that in those time of Elijah, an ancient man couldn't describe this in any other way. Tuo tarpu nenormalu šiais laikais taip suprast, kaip jie suprato tais laikais. But in our contemporary times, well, it is very primitive and very not normal to Mėly understand. žydai ir krikščionys, Like nenormalu, labai nenormalu. Dear Christians and Orthodox Jews, it is very not normal to understand. Like, Kažkas negerai su šiuolaikinė švietimo sistema, kažkas negerai. something is wrong with the contemporary system of education. Very wrong. Jeigu bent vidurinį išsilavinimą turintis žmogus dar taip mąsto, kaip supranta taip, kaip suprato Elijas arba Dovydas tais laikais. If a man that has at least a elementary education thinks the same way as an ancient man before our era, it is really very not normal. Tas pats pradžios knygos 5:24. We can see Genesis 5:34. Kaip Enochas patiko Dievui ir Dievas jį pasiėmė ir jo nebeliko ant žemės. When God liked Enoch and he took Enoch away from earth. Kam tas dienas reikalingas Dievui pasimti Enochą? Tegu gyvena. Why would God need to take away Enoch? Why couldn't he just live his life? Bet visiškai paaiškina, jeigu tai yra kažkokia protinga gyvybės forma atskridusi į žemę, kuri perduoda tam tikras žinias, pasiema kažkuriuos ir išsirenka, kuriuos apmokys, kaip Eliją, Enochą, ateičiai perduos kažkokias žinias. It is more logical and has more sense that if we interpreted this, understand those kind of words that other more advanced civilization came and they had some kind of plan for those people that they took away, because we can't find any rational explanation why would God need to do such kind of things. Ir kada žydai dykumoj pristigo maisto, and when Jews were short of food in the desert, to objekto, kuris naktį švietė ir judėjo priešais dieną dūmų debesį, pailgas objektas skrido. And it is written about the object that was flying in front of the Jews. Pavaišino žydus savo maistu, savo įgulos porcijom kažkokiam. So we can understand that machine had a crew, and that crew had to eat something, and when Jews were short of food, we can say that crew gave some of their food. Nežemiškos kilmės maistas. So the food wasn't from the earth as we know. Ai, stebuklas dangiška mana. So the Jews wrote about it as a magical food, a manna from heaven. Pažiūrėkime apie tą maistą, 16 išėjimo skyrius. Exodus 16. Paskaitykime nuo 2 iki 8 eilutės. From verse 2 to the 8. Visa Izraelio vaikų tauta murmėjo prieš Mozę ir Aaroną dykumoje, sakė, geriau mes būtume mirę nuo Viešpaties rankos Egipto šaly, kai sėdėjom prie mėsos puodų ir valgėm duonos sočiai, jis mus atvedė šitą dykumą, kad numarintume visus badus.
Tada visus badu, tada viešpats tarė Mozei, aš jums duosiu duonos iš dangaus. Žmonės tai išeina, tai susirenka dienos davinį, kad išbandyčiau juos, ar jie laikysis mano įstatymą ar ne. 6 dieną tai prisirenka dvigubai tiek, kiek kasdien prisirinkdavo. Tada Mozė ir Araonas tarė visiems izraelitams, šį vakarą sužinosite, kad viešpats jūs išvedė iš Egiptą ir rytą išvystė viešpats šlovę. Jis išgirdo jūsų murmėjimą prieš jį, o kas mes esame mūdu, kad murmėte prieš mus. Viešpats duos jums vakare mėsos, o ryto duonos sočiai. Viešpats išgirdo, kad murmėjat prieš jį, o kas mūdu esam. Ne prieš mus jūs murmėjat, bet prieš viešpatį. The whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and against Aaron in the wilderness, and the children of Israel said to them, we wish that we had died by the Yahweh and by Yahweh's hand in the land of Egypt, when we sat by the meat pots, when we ate our fill of bread, for you have brought us onto this wilderness to kill this whole assembly with hunger. And the Yahweh said to Moses, behold, I will rain bread from the sky for you, and the people shall go out and gather a day's portion every day, that I may test them whether they will walk in my law or not. I shall come to pass on the 6th day that they shall prepare that which they bring in shall be twice as much as they gather daily. Moses and Aaron said to all the children of Israel, at evening you shall know that Yahweh has brought you out from the land of Egypt. In the morning you shall see Yahweh's glory, because he hears your murmuring against Yahweh. Who are we that you murmured against us? Moses said. Ir paskaitykim dar nuo 14 iki 21. And let's read from the 14th to the 21st. Rasai pranykus dykumoj pasirodė kažkas, tarsi šerkšnas ant žemės. Tai pamatė izraelitai klausė vienas kito, kas čia? Ne vienas nežinojo, kas tai yra. Tada Mozė jiems tarė, tai duona, kurią viešpats jums davė maistui. Štai ką viešpats sakė, kiekvienas te prisirinka tiek, kiek jis suvalgo. Te parsineša po amerą kiekvienam žmogui, atsižvelgdamas į asmenų skaičių savo palapiniai. When the dew that lay had gone, behold, on the surface of the wilderness was a small round thing, small as the frost on the ground. When the children of Israel saw it, they said to one another, what is it? For they didn't know what it was. Moses said to them, it is the bread which Yahweh has given to you to eat. This is the thing which Yahweh has commanded. Gather it, everyone according to his eating. An omer ahead, according to the number of your persons, you shall take it, every man for who are in his tent. Dabar atkreipkite dėmesį, kad čia joks nestebuklas. Let's pay attention and understand that here there's no miracle here. Čia stebuklas būtų, tai kiekvienas kiek nori gali pasimti ir turėti iš tos manos. A miracle would be to take that manna in an unlimited quantities. Tačiau jeigu objekto skraidančio įgula nusprendė pamaitinti tautą, kai valgyti nebuvo. If the crew of that flying object decided to feed that nation, tai jinai iš savo atsargų neduos ten begalis skaičių, kiekvienam paskirta dalis bus porcija kažkokia, ar ne? Žmogui. And that crew, if they wanted to feed the nation, they would have to split their part of the food, and that part wouldn't be unlimited in unlimited quantity. It is natural that that part would be counted for each head with a specific portion. Naktį iškrovė kažkokia paskaičiuota dalis kiekvienam. In the night time, a specific counted part of the food was loaded on the ground. Anksti rytą žydai eina parsinešti maisto, griežtai po merą kiekvienam, kiek šeimos žmonių, tai po merą, nedaugiau. In the early morning, Jews walk the ground to
to search for that left food, and it is strictly for them said that only a specific portions for the family are there laid. Fiksuota porcija, kaip labdara, ne tik, kad kiek kas kur nori, nes stebuklas čia. There is no miracle here. There are a specific portions. Paskaitom toliau iki 21 eilutės, kaip atrodė tas maistas. Let's read further to the verse 21. 17. Izraelitai darė, kaip buvo įsakyta, prisirinko vieni daugiau, kiti mažiau. Ir kai jie seikė omerų, kas buvo prisirinkę daug, neturėjo pertekliaus, kas mažai, tam nestigo. Kiekvienas turėjo tiek, kiek galėjo suvalgyti. Mozė jiems sakė, nė vienas tai nepalieka nieko rytoj, bet jie nepaklausė Mozės, kai kurie paliko dalį maisto kitai dienai. Tačiau atsirado kirmelių ir jis pradėjo dvokti. Mozė užsirūstino ant jų. Kiekvienas, kas rytą rinkdavosi, kiek jis galėdavo suvalgyti, saulį kaitinant, tie grūdeliai laukuose sutirpdavo. Matot, keista specifika maisto. Tokio nėra žemė maisto. The children of Israel did so, and some gathered more, some less. When they measured it with an omer, he would gather much. He would gather much, he had nothing over, and he who gathered little, he had no lack. They each gathered according to this eating. Moses said to them, let no one leave off it until the morning. Notwithstanding, they didn't listen to Moses, but some of them left it until the morning, so it bred worms and became full, and the Moses was angry with them. Arba imkim kitą atvejį, degantį krūmą Mozės. Let's take another example, a burning bush of Moses. Stebuklas, krūmas dega ar nesudega, Mozės stebisi. Well, for Moses it looks like a miracle. A bush burns and doesn't burn away. Visiškai suprantama, kad 1500 metų prieš mūsų erą Mozė nesupranta tokio reiškinio. It is natural that 1,500 years before our era, Moses doesn't understand this phenomenon. Bet negaliu suprasti tų durnių, kurie šiais laikais irgi nesupranta, kas tai yra. But I can't understand those idiots that in our contemporary times don't understand this phenomenon. Nugi skraidantis objektas virš to krūmo ir šviesos apšviečia tą krūmą, bliksi, mirksi ir kaip Mozė pavadinti, liepsnoja krūmas. A flying object lights that bush, and Moses can't explain it. He looks at the bush that is all in all enlightened, and he thinks that the bush is burning, and somehow it doesn't burn away. Taip, kad tie angelai aprašyti Senajame testamente, kaip krikščionys vadina. So those angels that are written in the Old Testament, as the Christians claim, kuriais rinka patriarchus ir Izraelį, that selected patriarchs and Israel, globoja juos kurį laiką. For some kind of time they were nurturing them. Ir yra iš kitų dimensijų ar kitų pasaulio atvykusi gyvybė, protingos gyvybės forma, daug protingesnė už žmonės. So those so-called angels are actually other life forms that came either from another dimensions or another worlds. Kurie taip pat paskelbė, kad žemėje esančios religijos yra netinkamos. Yra tik vienas vienintelis Dievas, tikrasis. And those entities declared that the existing religions in this world are not objective. Those polygamic religions, those polytheistic religions are not right. They declare that there is only one God. Per ilgą žmonijos istoriją jie lankėsi ne vieną kartą žemėje. During the long history of the world, those so-called angels, those entities, visited Earth more than one time. Ir pažadėjo, kad dar kartą atvyks į žemę. And they promised that they will come again
later. Kai žmonija bus pakankamai jau technologiškai ir savo informaciniu supratimu paaugusi, subrendusi, nebebus primityvi. When humanity would be advanced in a specific level. Ir tik tada įkurs visuomenį tobulą santvarką, tobulas normas kažkokios visuomeninės. And only then a perfect society would be possible to create with their help. Sunaikins tuos, kurie priešinsis, čia tas vadinamas Armagedonas. Those more advanced societies will destroy the opposition. It is written here as an Armageddon. O žmonija įves į gerovės ir harmonijos erą. And humanity, with their help, would be taken to the era of prosperity. Kaip apsirūpinti maisto bus išaiškinta, kad nebūtų, kaip susikovoti su nusikalstamumu. How to deal with food shortage in the world, how to deal with crimes that cannot be controlled in our times now. Kaip išsigydyti susirgus mirtiną ligą arba iš viso nesusirgti. Kokią profilaktiką? They will give us technology how a person so could a person could heal himself or not get sick. Pasakyta, pats eis viešpats ir mindys kalnus, skris žemės paviršium. It is written that God Himself will fly everywhere and visit everyone. To, ko negalėjo tuo metu dėl žmonijos primityvumo, neišprusimo, nei techninio jokio žinių neturėjimo perduoti tada. In ancient times it was impossible for those advanced entities to give higher technology to the primitive people in those times. It will be possible in more advanced times in our history. Tai jie paliko tik tai tokias elementarias žinias, kad apie vieną dievą ir apie moralinės normas. In those ancient times, when they visited primitive people, they left only the knowledge of one God and the knowledge of moral laws. Visa kita, sako, dar anksti jums. And all the other information about the higher technology was too early for the primitive man to understand. Tai va, pradžiai turės dar būti mesijinis amžius, o po mesijinio amžiaus dar tada jau paties viešpatės Jahvės atėjimas į žemę. Kažkuriam ilgam laikui dar mesijas turės pagrindas padėti. Later there will be a messianic period, and after the messianic period, Yahweh will himself will come in a specific way. Žiūrėjau, tas laikas labai greitai eina, tai daugiau turbūt šiandien klausimų nebespėsim, ar ne, Dariau? Manau, kad ne. So this is the end for today.